kaip įdėkti DHCP serverį Windows 2008 server tinklo operacinėje sistemoje. Spaudžiam Start Server Manager. Roles. Toliau spaudžiam mygtuką Add Roles. Next. Ir pažymim DHCP serverį. Prieš tai būtų gerai, kad būtų kompiuteriui suteiktas statinis IP adresas. Spaudžiam Next. Dar kartelį mygtukas. Next. Bin serverio nenaudosim. Next. Dabar sukursim rėžius IP adresų, kuriuos dalins DHCP serveris. Spaudžiam mygtuką Add. Rašom pavadinimą. Donato DHCP serveris. Ir nurodom IP adresus, nuo kokio iki kokio bus dalinami IP adresai. Tai yra adresų rėžius. Tarkim, 192.168.77.19 ir skirkim 10 IP adresų, pradedant 19. 192.168.77 ir 28. Tai būtų 10 IP adresų. Potinklio kaukė, naudokim standartinę C klasės potinklio kaukę. Taip, 255.255.255.0. Taip, šitam serveriui, DHCP serveriui suteikim, kadangi jis bus gateway'us, suteikim IP adresą tokį. 771. Ir spauskim mygtuką OK. Tada mygtuką Next. IPv 6 versijos neinstaliuosim. Spaudžiam Next. Install ir laukiam, kol DHCP serveris bus suinstaliuotas. Taip, diegimas baigtas. DHCP serveris įdiegtas. Kaip ir visi serveriai, yra valdomi Start, Administrative Tools ir DHCP. Spaudžiam šitą valdymo įrankį. Kompiuterio serverio vardas, IPv4 rėžiai. Taip, ir mūsų sukurti rėžiai, address pool, mūsų FTP serveris, ne FTP, o DHCP serveris. Taip, ir rėžiai. Kaip sukonfigūruoti, kad kai kurie IP adresai nebūtų išskiriami? Spaudžiam ant address pool dešinį pelės mygtuką ir pasirinkam komandą New Exclusion Range. Ir įvedam IP adresą arba IP adresų rėžį, kokie nebus išskiriami DHCP serveriu. Pavyzdžiui, neišskirkim 20 IP adreso. Jeigu neišskirsim 1.20, tai galinėme IP adrese irgi reikia tą patį parašyti. Spaudžiam mygtuką Add. Jeigu norim išskirti rėžį, o dabar tarkim išskirkim nuo 21, tai tarkim nuo 22, kai 25 neišskirkim 4 IP adresų. Taip, 192. 22 iki 25. Taip, ir spaudžiam mygtuką Add. Tada Close. Vat, šitie adresai nebus išskiriami. Kaip padaryti, kad kai kurie adresai, IP adresai, būtų pastoviai suteikiami konkrečiam kompiuteriui kiekvieną kartą? Reservations. Spaudžiam dešinį pelės mygtuką New Reservation. Įvedam rezervacijos pavadinimą. Dėstytojui. Jam suteikim adresą 27 ir DHCP serveris jį suteiks pagal MAC adresą. Reiškia, jeigu jums jis nurodytas MAC adresas, jam visada bus suteikimas nurodytas IP adresas.
pavadinimas MAC adresas. Ir spaudžiam mygtuką Add. Close. Nes lygiai taip pat būtum galime suvesti ir dar vieną ar kiek tik tai reikia rezervuotų IP adresų. Kaip pakeisti IP adresų galiojimo laiką? Ant serverio spaudžiam dešinį pelės mygtuką ir pasirinkam komandą Properties. Toje vietoje galima keisti laiką. Dabar jisai galioja 6 dienas, mes tarkim nustatykim 9 valandom, tai yra vienai darbo dienai 8 valandos darbo ir viena pietų pertraukos gaunas viena darbo diena 9 valandos. Kur galima praplėsti IP adresų rėžius? IP adresų rėžius galima praplėsti spaudžiant ant scope serverio dešinį pelės mygtuką ir pasirinkant komandą Properties. Ir šitoje vietoje galima praplėsti IP adresų rėžius tiek, kiek reikia. Tarkim, nuo 19 iki 40. Apply. OK. Server options spaudžiam dešinį pelės mygtuką ir pasirinkom Configure options. Reikia pažymėti router, kad šitas DHCP serveris atliktų router funkciją ir įvesti jo IP adresą kaip gateway'us. Kokį nurodėm gateway'aus IP adresą. Jį kaip gateway'aus IP adresą. Mes jį nurodėm 77.1. Add, apply, OK. Tai yra pagrindinės DHCP serverio nuostatos.